Paprastai tariant, nereikėtų dažnai keisti pašaro augintiniams, reikėtų geriau atsižvelgti į jo individualų poreikį. Tai yra jo amžių, jo veislę, jo fizinį aktyvumą ir pagal tai pasirinkti maistą. Jeigu jūsų duodamas maistas augintiniui nesukelia jokių virškinimo sutrikimų, kitų negalavimų, alerginių reakcijų, vadinasi, tas maistas yra tinkamas ir jo keisti nereikėtų. O ką atsakytumėt tokiem šeimininkam, kurie galvoja, jog tas pats pašaras atsibosta augintiniui ir reikėtų karts nuo karto pakeisti? Iš tiesų tai yra mitas, kurį sukūrė patys augintinių šeimininkai. Ir dažnai atsitinka taip, kad visgi nusprendžia paimti ir pakeisti maistą. Tačiau jeigu tai padarote drastiškai, pavyzdžiui, paprastai maitinate maistą be grūdų, o dabar nusprendžiate duoti su grūdais, tai augintinio organizmas patiria šoką ir tas šokas įsitęsia netgi iki maždaug 6 savaičių, kol organizmo veikla sugrįžta į normalius parametrus. Tai jeigu jau visgi nusprendžiate keisti maistą, tai reikėtų daryti pagal taisyklės. O taisyklės yra labai paprastos. Duokite seną maistą ir į jį vis po truputį įmaišykite naujo maisto. Taip naujo maisto dozę vis didinkite, kol senojo maisto nebeliks. Tokiu būdu jūsų augintinio organizmas nepatirs streso. Jeigu maistą keisite ne pagal taisyklės, tai gali sutrikti augintinio virškinimas, jisai gali pradėti vemti, viduriuoti, tai geriau daryti palaipsniui. Taip pat svarbu atsiminti, kad renkantis bet kokį maistą reikia atsižvelgti į jo sudėtį. Sudėtis turėtų būti kuo natūralesnė, papildyta baltymais, žuvimi arba mėsa ir taip pat kitais natūraliais ingredientais, kad būtų maistas visavertis ir subalansuotas, be dirbtinių dažiklių, kvapiklių ir konservantų.